Jūsų istorija yra labai svarbi ir man, ir kiekvienam. Žinote kodėl? Nes daugelis jūsų mano, kad aukštas kraujo spaudimas nėra pavojingas. Juk dažnai mes nejaučiame jokių simptomų. Iš tikrųjų tai žaloja mus iš vidaus, ypač mūsų inkstus. Jo savo ruoštų žaloja ir cukrinis diabetas. Inkstų nepakankamumas yra klasikinė diabeto ir aukšto kraujo spaudimo pasekmė. Kalbu apie tai, nes noriu jums padėti. Man rūpi kiekvieno iš jūsų sveikata. Pratęsime iš karto reklamos. Likite kartu. O dabar pereikime prie kitos mūsų laidos dalies. Ir tai yra klauskite daktarą. Gerai, ačiū labai. O dabar kas turi klausimų daktarui? Prašau. Daktarė, noriu paklausti, ar nėštumo metu galima mylėtis ir kokios pozos yra nerekomenduojamos? Jeigu jūs gerai jaučiatės, jeigu nėra nėštumo komplikacijų, jeigu negresia persileidimas, mylėkitės į sveikatą. Tiek, kiek jūs norite. Tačiau, jeigu nėštumo eiga yra nenormali, jeigu gresia persileidimas, tada be abejo nuo lytinių santykių reikia susilaikyti. Pozos tinka visos, tačiau jau nėštumo pabaigoje aš rekomenduočiau tik tai vieną pozą. Tai vadinama šaukštelio poza, tai yra ant šono. Kas dar turi klausimų daktarai? Prašau. Sakykite, ką manote apie bėgiojimą? Dabar taip yra populiaru, bet ar tikrai naudingas sveikatai? Pats bėgimo veiksmas yra laikomas tada, kai tam tikru momentu abi mūsų kojos būna pakilę, jos nesiekia žemės. Štai tuo momentu, kai mes darome žingsnį bėgant, apkrova pėdai yra 5 kart didesnė negu mūsų svoris. Pavyzdžiui, jeigu žmogus sveria 80 kg, tai tuo metu apkrova pėda yra 400 kg. Sąnariam krūvis tenka 3-4 kartus didesnis negu įprastai. Kaip ir stuburui, taip pat. Daug žmonių bėgoja tam, kad numestų svorį. Raumenys mūsų išskiria hormoną IGF-1. Faktorių, kuris turi labai įdomų poveikį, kuris padeda mažinti kūno svorį, mažindamas insulino kiekį kraujyje. Šio hormono išskirimas raumenys yra daug didesnis, kai yra atliekami jėgos pratimai. Tai yra kilnojami kažkokie svoriai. O ne ištvermės pratimai, kai žmogus bėga 10 km arba lipa ant treniruoklio ir valandą laiko kankina save prakaituodamas. Taip, kad taip pat siūlyčiau rinktis, kur jūs bėgiojate. Oi, ačiū. Ačiū už atsakymą. Gerai, o dabar mums laikas išsitraukti rašymo priemonės ir lapukus ir užsirašyti tai, kas šiandien buvo svarbiausia. Dėmesio, daktaro įsakymai. Neignoruokite aukšto kraujo spaudimo. Jis gali sukelti inkstų nepakankamumą. Inkstų nepakankamumo dializė neišgydo. Ji tik atlieka jūsų inkstų darbą. Kelias į pasveikimą vienas – inksto persodinimas. Gyvų žmonių donorystė yra sudėtingas, rizikingas ir pasiaukojantis dalykas. Jau dabar pagalvokite apie donorystę po mirties.